Išsakydami orkaitėje norą sukurti tobulą rezultatą, kilstelkite savo standartus ir darykite tai užtikrintai. AEG. Daugiau nei tikėsi. Atsimenat, ką valgėt praeitą sekmadienį? Praeitą sekmadienį negaliu prisiminti, nes kažkur svečiuose buvau ir turbūt nieko nevalgiau. O mėgstat labiau eiti svečius ar kad ne, kad svečiai pas mane. Aš jiems pridarau tokius skanumynų, visokių padarau meniu, sukviečiu visus prie stalo gražaus papuošto. Ir visi valgo ir tylu prie stalo. Tai būna fantastika. Bičiuliai, mes su Renata jau pradėjome laidą. Ir šiandien Renata papasakos apie labai skanius dalykus, kuriuos jūs galite pasigaminti patys su savo rankutėmis. Taip, tikrai taip. Įvairiausios skanios raugintos, sūdytos, kaip pavadintumėt jūs? Trijų dienų rauginimo arba sūdymo, galima turbūt taip sakyti. Arba aš dar kitaip vadinu reanimaciją. Reanimacija. Ne? Nes pavasarį daržovės būna tikrai jau prastos, praradę visą savo sultis. Tai čia yra reanimacija, ypatingai šitų va, pomidoriukų, tai čia. Kas pragavo, visi supranta, kad yra tikras pomidoras, sako. O irgi triukai labai paprasti, labai greiti. Gerai. Tai vienas, du ir pradedam. O jūs, bičiuliai, nepamirškite, rašykit mūsų klausimus, net baigėsi laida, bet į klausimus nesupranta. Atsakysim. Būtinai. Kaip negražiai darau, laugiu ir kalbu. Nieko. Bet taip skanu. Gerai, nuo ko pradedam? Tai pradedam turbūt nuo to, kad pati technologija paruošimo viso šito, kokia yra. Ne? Susipjaustam, tarkime, kopūstą. Taip. Šitą aš pati atradau, tikrai niekas taip nedaro Lietuvoje. Bet bandau užkrėsti visų šitą maniją, kad taip valgytų kuo daugiau sveikesnių daržovų. Ir kopūstai su morkom arba atskirai morkos. Tai dažnas, kuris ragavo raugintų morkų, sako, kažkokios agurkų skonio morkos, tokios įdomios. Tai va, baltieji ridikai, pirmieji pavasariniai ridikėliai, kai jau atsivalgom, būna kitas momentas, valgom ir paskui jau nebenorim, ne? Tai tada pasisūdom vėlgi. Tai tokiu būdu pasiruošėm daržovių, jas laikom šaldytuve, kad sustotų fermentacija ir valgome kaip garnyrą arba kaip užkandį, arba pavyzdžiui vakare prie televizoriaus atsėdam, valgom šitas morkas. Kokie čipsai? Bet jūs suprantat, iš tikrųjų, va, kaip čipsai, kaip bulvių traškučiai turi tą savybę, tu nori dar. Ridikai, pomidorai, kopūstai, morkos, net česnakai. Česnakas yra ingredientas, kuris papildo. Taip. Gerai, tai kokiu dabar reikia turėti triukinių prieskonių? Tai va, vienas iš triukų, irgi mano atradimas. Tai yra, bet čia jau bus vasaros namų darbai. Taip. Reikės visiems prisiminti, kad vasarą tai reikės padaryti. Tai reikės padaryti birželio mėnesį. Paaiškinsiu, kodėl. Todėl, kad, pavyzdžiui, jeigu renkame vyšnių arba juodųjų serbentų lapus, čia yra, bet vyšnių ir serbentų lapai, jie yra užšaldyti vasarą praeitą ir aš jas laikau šaldiklyje. Ištraukiu, dedu į gaminamą produktą. Bet jeigu kažkada pabandžiau rugsėjo mėnesį paskinti vyšnių ir serbentų lapų, nebėra jokio kvapo. Kaip ir sako gamto, iki joninių turime susirinkti visas vaistažalės, visus lapus ir juos susandėliuoti. Visus jonus. Kartu su jonus. Susirasti gerai. Ne, jo, iki joninių reikia susirasti jonus. O po jų. Ir janinas. Ir janinas. Tai va, tai tokie namų darbai. Dabar suprantame, kad kol kas mes jų neturime. Tai yra pakaitalas, visada yra alternatyva. Tai yra tokie vadinami mišiniai, jų būna pirkti visuose prekybos centruose. Žiemą jie būna beveik ant žemės, po visais prieskoniais. Taip, nes jie neaktualūs lygiai. Bet mums aktualūs, nes naudoti galima juos. Ir pagrindinis vis dėlto dalykas šitiem visiems skoniam yra krapai, krapų sėklos. Tai čia yra džiovintos krapų sėklos, jų parduoda visokiose prekybos centrų parduotuvėlėse mažytėse, prieskonių parduotuvėse. Tikrai galima rasti. Bandau prisiminti, ne. Nemačiau. Bet į šitą mišinį vasarinį aš dar dedu krapų skėčių vadinamą. Taip. Tai va čia yra trijų ingredientų paslaptis, kuri padaro iš šito viso šedevrą. Gerai, dar kartą, kaip paruošiam? Nuskabom žiedinus krapų. Krapų žiedus. Tada
vyšnių lapus ir juodųjų serbentų lapus. Supjaustom. Aš sukarpau žirklėm. Ir tada jūs paskirstot ant kažkokias, tai ne, tiesiog į maišelius. Nemėgstu nieko. Jokių, sudedu indą, sumaišiau, sudėjau į daugkartinį maišelį, užsegiau, įdėjau šaldiklį. Gerai, tai šitos turim, dabar čia dar turėtume vis tiek įvardinti. Tik kvapniai pipirai, normalūs pipirai, juodėjai, tada matai čia. Kalendrų grūdeliai. Kalendrų grūdeliai, krapų, kotai. Čia yra kotai, bet tai yra esminis skirtumas. Vis tiek naudojant šitą mišinį, nu, tikrai rekomenduoju dėti krapų sėklų. Tai yra visiškai kitus skonis. Ir krapų sėklos kaip blakės tokios atrodo. Mhm. Tikrai. Kaip sutraiškitas kaminas. Suplotas. Tai kad būtų dar aiškiau mūsų žiūrovam, mes tą dalyką padarysime. Taip? Taip. Aš turiu indą. Ir jūs parodysit dabar, ką mums reikia daryti. Dabar taip. Reikėtų. Pomidoriukams reikėtų arba dantų krapštuko, arba aštraus peilio. Taip, kaip sakoma, dabar reikia pomidorus išdurti. Išdurti. Išdurti pomidorus. Tai aš vieną duriu čia per žiedyno tą dalį. Per. Ir, tarkim, pakšt į šoną. Ir naudoju daugkartinius maišelius, užsegamus. Taip, su zipiniu. Su zipiniu, jo. Ir tiesiog dedu čia. Gerai. Tik viską būtinai turim pasisverti. O reikia nuplauti pomidorus prieš tai? Žinoma, tai. Bet čia jūs siūlot naudoti tos pomidorus, kurie neturi labai daug skonio. Dar nėra tie vasariniai tokie, ne, arba nėra. Vasarinių nėra ko taip daryti iš viso. Vasarinius valgom šviežius pilnai žandais. O čia reanimuojame tuos būtent beskonius, tuos žieminius, tuos plastikinius, kaip mes sakome. Ne? Jaučiuosi kaip per Velykas arba kažkas panašaus. Arba vašelių nardam. Bet žiūrint gerą filmą, kokį čia mintinai galima daryti. Tikrai. Kaip močiutės mes galintinai. Taip. Šitą dalyką mes darom tam, kad išsiskirtų sultis. Išsiskirtų sultis. Taip, ir jo sąveikoje su druska ir su prieskoniais pasidarys būtent sūdytos, arba po 3 dienų jos jau bus lengvai fermentavęs. Mhm. Dėl to ir vadiname raugintos daržovės. Jeigu laikysime ilgai ir šaltai, taip, tai jos išsilaikys iki 2 savaičių. Tokios pačios skoninės sakytos. Bet jeigu laikysime šiltai, tai jau reikėtų suvalgyti per kokį 5-6 dienas iki savaitės. Tai va, tai dabar skaičiuojam taip. Vienam kilogramui bet kokių daržovių, bet kokių, reikia vieno šaukšto kupino rupios druskos. Tas paprastos visiškai, taip? Akmeninės arba jūrinės, kas ką naudoja, taip? Be jodo. Be jodo. Tas šaukštas yra 30 gramų, kas skaičiuoja gramais. O kaip daryti, jeigu, pavyzdžiui, žmogus neturi svarstyklių? Nu va, pavyzdžiui, neturi svarstyklių. Užeinat į Google, susirandat matavimo lenteles, kiek yra stiklinėje, kiek yra šaukštė, kiek yra šaukštelė. Nu, bet, pavyzdžiui, bet tokie pomidorai. Labai sudėtinga tada, ne? Vis tiek reikia turėti, norint. Kaip mes jas vis tiek perkam, šitas jo. Jau. Ir va čia, jeigu matot kažkokius tai pojodavimus, naudoti tokių nereikėtų nupjauti ir suvalgyti. Taip, mes čia turime pusę kilogramo, vadinasi, įdėsime ne vieną šaukštą, bet įdėsime vieną šaukštelį, 15 gramų druskos. Beriame tiesiai į maišelį. Mhm. Ir tiesiog, va, pavyzdžiui, turiu maišelius, ant kurių užsirašius esu pomidorai. Ir visada juos darau pomidorus. Baigiam ištuštinti, vėl darau pomidorus. Ir pusę kilogramo pomidoriukų, bet ko kito, viena skaitelė česnako. Nusilupam. Bet gerai, jeigu įdėsim daugiau. Galima daugiau. Svarbu nemažiau. Nemažiau. Jeigu labai mėgstate česnako skonį, jeigu mėgstat, kad jis dominuotų, ne? Bet jis nustelbia kitus. Gerai, o kam jūs lupas česnako, gal galima jį tiesiog va taip sutraiškyti ir viskas, ar jį reikės susmulkinti? Tiesiog valgant reikės rinkti šiukšlę. Ai, tik dėl estetikos to. Estetikos prasme, okay. Tik dėl to, jo. Nu gerai, bet čia šiukšlės irgi reikės rinkti tos lapus, ar galima valgyti tos lapus? Ne, negalima. Negalima. Va. Aš dar sugalvau, kaip dar jums palengventi gyvenimą. Sakau, nereikia net pjauti. Trekšt. Viskas. Gerai, pamandysim. Viskas, dedame vidų. Mhm. Ir dabar prašau čia dosnų žiūksnį šitų. Tokį, ne? Pasarinį, jo. Gerai, ir šitų visų? Šitų ane? Visų nereikia. Ar, tik šitų. Arba tuos. Jo. Gerai. Kitus galėtume kaip ko padaryti. Gerai. Okay. Užsega maišelį. Taip. Ir dabar linksmoji dalis. Kokį 10 minučių stovim prie langą, žiūrim ir tiesiog pasivartom, pažaidžiam. Mhm. Padedam į šiltą vietą. Jau išsiskyrė sultis, matosi, taip, ne? Mhm. Padedam į šiltą namų vietą, kelis kartus per dieną atverčiam, pradeda matytis daugiau dar sulčių, dar daugiau sulčių. Ir realiai po 24 valandų jau galima ragauti. Jau yra skanu pakankamai. Jie išlaiko dar spalvą, nes dažniausiai, kai yra sudėti arba marinuoti pomidorai, vis tiek jie yra blankesni spalva. Ir tos jausmas, kur tu
atrodo, kad kaip ir paraukti arba pakonservuoti, bet ir šviežiai kartu, ne? Nu, tai va tas fainas dalykas. Tas viduriukas būtent, tarp torto. Dar aš noriu parodyti, kaip viduj jis atrodo, kaip ar viduj tekstūra. Nu, tokia pati. Tokia pati, tokia pati visiškai identiška. Taip. Gerai, pomidorai, duokite, aš maigysiu juos truputį, tuomet jūs paruošite kopūstą dabar, taip? Tai lygiai taip pat ruošiami kopūstai arba atskirai morkos. Tai morkos yra ypatingas užkandis. Okay. Bet galima gaminti morkas kartu su kopūstais ir gausime tokį patį fainą raugintų produktų derinį. Taip, tai vėlgi kopūstų maišelis. Taip. Vėlgi pasiskaičiam. Dar vienas fainas dalykas, kad nereikia pjaustyti taip, kaip rauginant kopūstus. Kad būtinai plonai, būtinai vienodi šiaudeliai. Pjaunam bet kokį gabalą, tiesiog be koto, kad būtų. Gali būti kubeliai, gali būti šiaudeliai, kaip jums patogu. O, pavyzdžiui, jeigu norit kopūsto spalvą pakeisti, galima burokėlių dar įdėti, ne? Siberžolės galima. Siberžolės galima įdėti. Ypatingai skanu būna irgi, bet jau į išrauktus, nes siberžolės stabdo rūgimą. O ką? Tai būtinai reikėtų tai daryti. Galima burokėlių sultimis dažyti, galima ir burokėlius tai gaminti. Realiai galima šitai gaminti viską išskyrus bulvės, sakyčiau. Nors bulvės irgi reiktų pabandyti, gal vėgi. Žalių nevalgot? Nevalgo, bet galima valgyti, sakė. Aš nuo vaikystės valgau, jeigu skutų bulvės, vienas valgo. Ne, tai skrandžio gerai, skrandžio sultim labai, obolių, oi, šitas, bulvių sultis labai geras, gerai skrandžio. Aš žinau, bet tą krakmalą ne visi gyrė. Na va, kopūstus, dabar su kopūstais vienintelis yra triukas, su vienintelė daržovė, tai tada juos reikėtų pamaigyti. Maigyti, kad išsiskirtų truputėlį sulčių, įdėti druskos, tai čia mes turime kokį 100 gramų, tai vos druskos. Tiesiog padarysiu kaip ruošinėlių tokį. Su druska išmaigom. O jeigu didesnį kiekį daro, tai gal geriau kokiam dubinėje. Į didesnį indą galima taip daryti. Taip, taip. Jo. Dabar lygiai tas pats, kaip raugiant kopūstus. Dauguma sudeda visus prieskonius, ingredientus ir tada minko. Jeigu minkysim kartu su morkom, dėl to ir būna tamsus kopūstai. Dėl to mano kopūstai yra šviesus, už tai, kad išminkyti visada atskirai. Gerai. Taip. Tai va, nuskusta morka. Tiesiog. Griežinėlės pasipjaustam. Labai skanu griežinėlės už tai, kad galima juos tiesiog pasimti kaip užkanduką. Ant vieną kąsnį galima dėti. Galima masėje dalykų poruoti tikrai. Ne, tai galima ir šiaudeliais pjaustyti tokiais, tada galima su vairiausiam užtepėliam valgyti. Dar. Tai, tai, būtent. Pakabinti. Tik vienintelis yra dalykas, kopūstas nebūna tokio kažkokio tai keisto skonio, bet morka būna tokia kartais, tokia, žinot, kaip iš rūsio kažkokia tai ištraukta. Aš nežinau. Aš sakau, žemės. Žemės to skonio. To yra galimybė jas pakeisti, ar gal šitas būdas, ar vis tiek išlieka tada. Išlieka, ne? Tai tada jis rūba. Ir kai bandžiau, ar sultis paus, ar kas išlieka jau. Tai trintų morkų sriubą padaryti. Ir visai skamba. Tai va, viskas irgi elementariu būdu, dedasi prieskoniai. Tai greitai dabar kurio dedam? Česnaką. Tai šitą? Galima su šitais dabar padaryti. Ir lygiai taip pat. Įpjaustysim česnako, išminkysim ir neišminkysim iš. Bet gerai, jeigu žmogus nori padaryti didesnį kiekį, tai jis gali tada ne maišeliuose daryti, o gali į stiklainį kažkur, tai ar ne? Kaip čia geriau tada elgtis? Į stiklainį, nebent mes jį užsuksime hermetiškai. Turi nebūt sąlyčio su oru. Gali būti puodas, jeigu mes turime, pavyzdžiui, puodą su geru dangčiu, ne, kuris yra nebūtinai kaip greitpuodis, bet tiesiog labai sandarus. Tai tikrai gali. Nežinau, tai jeigu ateina daug svečių, nu tai ką čia? Vienas Petras viską ir suvalgys. Taip, tas, kas pirmas paragaus, tas ir suvalgys. A, tai prieskonių įdėjom, krapų sėklų įdėjom. Druskas įdėjom. Viskas. Lygiai taip pat pavartome, paliekame parai minimum arba trims. Ir turime šviežiai rauktų kopūstų. Super. Nu gerai. Ir čia dabar paskutinis dalykas, taip, apie ką turim pašnekėti. Šiandien, kadangi kalbame apie netradicinius truputėlių augimo būdus, tai čia paragaukit, čia yra kopūstai rauginti su... Taip va? Žiūrų. Kažkintinė. Ir tu, kaip mokinys. Ir man, ką ten ką kalbos? Salės pagalba, salės pagalba. Tai yra raugintas su gazuotu vandeniu. Okay. Kažkada irgi atradau šitą būdą, kadangi mėgstu angliarūkštę, aš tai draugauju, taip mažai kas draugauja, aš jos nebijau. Tiesiog kažkada gaminant kopūstus, paprastus klasikinius kopūstus, buvo atliekamas gazuoto vandens butelis. Ir kad ne degtinės. Nu, jis baigė išsigazuoti. Galvoju, ką su juo daryti.
Ir paskui galvoju, angliarūkštė, jinai juk viską kilnoja, jinai viską kažkaip tai judina, spartina, daro, ne? Pabandžiau, eksperimentas buvo ir vykęs 100%. Ir dabar gaminu taip, gaminu bačkutę klasikinių ir trilitriaką tokių. Nes tai yra greito vartojimo, jie žiemai laikyti netinka, bet čia irgi miestietiškas variantas. Pasigaminom, paprastai elementariai iš tikrųjų, ir po 3-4 dienų valgom. Ką aš galiu pasakyti apie skonį? Skonis yra toks ta rūkštis skani tokia, ne? Ir tokia labai labai gaivi, bet gaivi tokia labiau rūkštumą. Aš sakyčiau, kad šitie kopūstai labai tinka prie ir tą pačią raugintų kopūstų sriubą verdant. Gaila. Ne, man labai skanu. Ir prie kažkokių tai mėsos patiekalų, kurie pakankamai yra riebus, nes tada neutralizuoja tą kažkokį tai riebų dalyką. Arba ant laužo keptus. Nu ir nors ir su kotletais man labai skanu. Aš tokiais kartais iškloju kepimo formą ir ant viršaus uždedu antį. Tai va, tada būna labai skanus tie kopūstai. Bet sakau, tokių man gaila. Aš naudoju labiau klasikinius kepimui. Šitie yra greitam vartojami tokiam, nu, garnyrui, užkandėliai. Su burokėliais, pavyzdžiui, sumaišyti tvirtais, greitai, prie kotletuko tą patį, ne? Tarnu labai. Tai gerai. Tai darome taip. Tada pjaustysim į indą, nes reikės irgi visiek juos paneužyti. Tai rauginamėm kopūstami jau reikėtų truputėlį precizikos. Jau reikėtų pjausti šiaudeliais ir stengtis panašiais. Tai, nu, ne visada pavyksta, ne visada turim laiko, kaip visada, bet tiesiog bandome pjausti šiaudelį. Gali būti ilgesni, gali būti netokį ilgį. Tiesiog parodysiu patį principą, negaminsime trilitako. Bet ten kažkokiu tai spanguliu nededat jau. Ne. Aš netik klasikinius nededu spanguliu, nes aš nematau prasmės. Nes rūkšti ir su rūkščiu. Rūkšti su rūkščiu, valgai, sproksta, išsitaško tojus didelių rūkščių. Tokio, nežinau, aš nenaudoju. Aš manau, ją deda tik dėl grožio. Manau, kad taip. Estetinio tokio sumetimo. Taip, nes yra spalva, yra forma, žinia, kaip saldainis. Nes morka irgi, jeigu morkų nedaug yra, tai jos, nu, kažkiek saldumo iš tavęs, suprasme, morka vis tiek saldesnė už kopūstą yra, bet vis tiek gražiau atrodo tie kopūstai su morkomis. Nu, tai spangulė irgi duoda turbūt tokį tik estetinį. Bet morka, jinai duoda saldumą. Duoda. Tai va, turim va tokius šiaudelius. Dabar dėsime juos į indą. Klasika, visur yra klasika, vienam kilogramui skaičiuojame vieną šaukštą druskos. Šiaip rauginant bet ką, bet kokias daržovės, visada yra ta pati proporcija. Taip, ir dabar morką galima arba smulkiai supjausti, arba sutrakuoti. Ir tada su kuria? Stambiausia. Su plina, gerai. O aš tuo metu tada irgi įsidedu druskos, kiek reikia. Ir pamasažuojat gerai, ne? Ir, bet jau gerai išmasažuoju, kad gerai suikti. Visą pykti. Jo. Ir dauguma deda kminus. Taip. Į klasikinius, ne? Aš vėlgi naudoju krapų sėklas. Pabandykit, nu, nuostabus skonis. Visiškai kitoks. Bet iš tiesų, tie, kurie augina krapus, jie žino tas sėklas, bet kurie neaugina, jie susidūrė pirmą kartą gyvenimą. Tikrai. Nes jų nėra prieskonių skyriuje. Jo. Jų yra tik tai specializuotose parduotuvėse. Taip, gniaužiu. Tai dar kartą pasakysim, jokiais būdais nedėkite dar morkų, nes morkos nudažys ir kopūstus. Ir sėklų taip pat. Ir sėklų taip pat. Tiesiog kopūstai su druska. Tada išlaiko baltą spalvą. Taip. Aš va taip darau testą tokį, kai jau jaučiu, kad delnas šlapias, viskas, užtenka. Nes jeigu per daug ką gniaužysim, irgi bus tokia nebeskanu. Aš naudoju va tokius stiklainius, trilitrius, bet nu, kokius. Žurnelių. Taip. Mes, kadangi dviese gyvenam, tai mums užtenka tokio 3-4 dienom per akis. Taip, tai dabar taip, sumaišom su berių krapų, dosniai, nes labai skanu. Dosniai. Morkytis. Obulis gal koks, nu, ar gali būti? Ištižo. Ne? Net antaniniai ištižo. Taip, dėl to. Į klasikinį tinka, į šitą ne. Taip, viskas. Ir kemšam į stiklainį. Bičiuliai, ką aš jums noriu pasakyti? Nauja taisyklė patekti į mūsų laidą. Turit kažką atnešti. Žinot, tą policių dės. Dar eina, man atrodo, ne? Yra, jo. Nu, tai va, aš kaip Jokubovičius. Arba atnešat kažką, tai kad marinuotų agurko, ne? 50% didesnė tikimybė. Kad laimėsit kažką. Ne, kad laimėsit, bet kad pateksit į laidą. Jeigu parašysit mums, va čia,
norite patekti laidą ir sakot, ką konkrečiai atnešat. Tapas mes džiaugiuosi tikrai. Va, turiu... Nauja tradicija bus. Visiškai. Jo. Žinokit, pakeitėm žaidimo taisyklės ir galite kaltinti Renatą. Kai ten, kas ten kaltina? Triuš įrodžiu, Renatą. Žinu, čia jinai kalta. Dėl tavęs nepakliuvau laidą. Gerai. Gerai. Geras, kokybiškas mineralinis vanduo. Bet tai neturi būti sūrus vanduo, tai yra stalo vanduo gazuotas. Aukščiausiai lentynoje. Gerai. Žodžiu, gazuotas vanduo, matom burbuliukai. Mano mėgstamiausias. Taip. Ir juo tiesiog užpilam elementariuoju būdu. Ir tai paspartins visą rūgimo procesą. Vienas, du ir po trijų dienų valgom. Ir užsukam dangteliu, bet jokių būdų ne iki galo, ne hermetiškai, bet tik tai pridengiam. Tam, kad besiveržiantys skyšiai, jie veršia. Jie neužtvindytų mūsų, dedami lėkštutę tokią. Taip. Kad... Gilės, sriubinę. Taip. Ir viskas, paliekam šiltoj namų vietoj, burbuliacija vyksta, po trijų dienų valgom. Gal nusimu toks rezultatas. Taip. Jie išbalą. Taip. Ir būna labai labai skanu. Panašus į klasikinį. Bravo! Tai, Renata, ačiū Jums labai. Ačiū Jums jūsų patirtį, ačiū už tiek skanių receptų. Aš tikiuosi, kad, bičiuliai, Jūs jau šiandien pulsite po šitos laidos pagaminti arba morko, arba kopūstų ir druskos, nes šitų ingredientų tikrai turite namuose. Tikrai. Arba su mineraliniu vandeniu, arba be jo. O Jums, Renata, noriu padovanoti skanios kavos ir išsirinkite iš kolekcijos to, ko labiausiai norite. Kaip faina, ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū.